Sveiki visi atvykę į dar vieną GTA San Andreas epizodą. Tai jo, šiandien važiuojam iki W raidės, pažiūrėsim kas ten per misiją. A, pavagiau šitą Wow, matėt tą mergą? Merga sušaudė mentą. Jis šaudo vis dar jį. Wow, kas čia dabar? Kas čia dabar? Galiu šaunių pasimti iš tikrųjų. Šaunuolė, moterė, toliau vaikščiok su savo ginklu. Gražiai pavarei. What the fuck, kodėl jie prie manęs prisipiso? Aš tiesiog paskatinau ją žudyti žmonės. Turbūt nelabai gerai, bet tiek to, gerai, važiuojam iki W. Neatsimenu kokia čia misija. Man atrodo prisimenu šiek tiek čia su tuo aklu žmogum bus. Na gerai, pažiūrim kas čia bus. We're close, Puckeye. Easy, man. I'm here to see Woozy. Oh, upstairs. Stupid ass motherfucker. Come on, Bird. You can do it. I'm Johnson. I'm here to see Woozy. I work with him. Yes, right this way. You know of the boss's curse? Curse? Nah. He's blind. Blind? But we was just racing cars last week. Yes, I know. He's blessed with unbelievable good fortune. And the triad that would do anything for him? We call him our lucky mole. Alright. I keep that in mind. Good. Woozy! Hello, Carl. Hey, what's happening, Woozy? You know, how you doing? Straight to the facts. I can't use your help unless I'm open with you about who I am and what I do. Let me reintroduce myself. I am the boss of the Mountain Plow Boys. Nice to meet you. Likewise. Why don't you sit down? As Daidailo of the Triad, it is my responsibility to see that disputes are settled without damaging important business. Where I come in at? We shall see. I'm about to drop in on a local triad that failed to show face at the last Tong meeting. Come with me, and you'll see how we triads settle things without recourse to unnecessary violence. All right, I'll ride with you. We'll need a ride. Mine's getting some body work. Gerai, kad turiu mašiną čia prie pat pasistatęs, nereikės ieškoti naujos. Kaip aklas žmogus, jisai greit susirado savo vietą, kas čia? Ups. Man atrodo, iš jų gaujos vieną nužudžiau, bet nieko to, jis nieko nematė. Man atrodo. Come on, it's this way. Dabar mums reikia eit paskui jį. Now, where's that loose cop? Hey, what the hell are you doing? Just checking the, you know, shut up, Carl. This way. Hey, what's with all these people? Where they going? Something isn't right here. We should be careful. Follow me. Čia žmonės bėgo. O, kokia gražuolė prabėgo. Norėjau paskui jį sekt. Čia turim visokių vaisių. Čia kažkoks turgus. Gariūnai čia. Nauji. What's wrong, you lost? Atsitrengiai į sieną. No. I was just, you know, getting the feel of the place. Stick close. We're here. This way. Strange, this gate is usually locked. Stick close. Oh, man. Woozy. What's got you so spooked? Oh, sorry. Didn't see you lying down there. He's dead. They all are. The blood feathers wiped out? Daidailo, forgive me. I was too scared to fight, so I hid. Enough. What happened here? Vietnamese surprised us. Cut us all down. Shit! Here they come again! Oh, ne, turim apsaugot Woozy. Fuck, mes
jisai šiek tiek aklas. Negaliu įdėti, kai šaudau, fuck. Kitą ginklą pasiimti. Dar ten du sėdi. Kodėl man rodo gyvybės, jeigu nematau net jo galvos? Kur tu bėgi, palauk? Jeigu per tave turėsiu kartuoti misiją, tai fuck the shit, jo. Į mane šaudik, o ne į jį, nes jisai aklas. Oh, fuck, net negaliu pasiimti šau. Fuck! Aš turėjau bazuką, galėjau šaudyti, vis dar negaliu įdėti su šito ginklu. Net atgal negaliu. Ir kai šaudau, negaliu įdėti, bet kai vaikštų nusitaikęs, galiu įdėti. Gal kažkiek ir gerai. Va, ten viršui vienas yra. Reikia atsargiai gerai. Geresnio ginklo už šito neturiu. O fuck, ten dar vienas buvo, nemačiau jį. Kur tu vaikštai man prieš pataikinį, asilę? What the fuck? Ten snaiperis atrodo. Tu gaitinė, vaikščiok aplinkui. O blėt. Gerai, normal. Ne, fuck, tu rimtai. Tu matai, kur eini? Nu, man atrodo, nemato, kur eina, bet vis tiek. Gerai, kažką paimu. Wow. Nesišaudė. Mašina, kaip si pirmas atėjo. Pohoj, taip nustumėm. Tai jo, aš vairuosiu, nes tu nelabai pavairuotų. Nors iš tikrųjų nenorėčiau, kad jisai vairuotų. Fuck, atsipisk, mes šaudomės, ar tu nematai? Aš negaliu net atgal pažiūrėti. Ai, ratukas, fuck. Susimaišiau su valdymu. A, mus dar mentai gaudo. Ką mums reikia padaryti? Mums reikia juos sušaudyti ar nuo jų pabėgti, ar abu tinka. Tokios abu tinka, nes čia negali taikytis, kai važiuojytis, biški kujovai. Ir man mašina užsimetė, pati apsisuko, pati vairuojasi. Kartais galvoju, kad ne aš ją vairuoju, jinai mane. Mentai nebegaudo, vis dar tie gaudo. Va, važiuojam į kokią, va čia, prie plaukos. Plauksim, gal jie atvažiuos, tada su bazuka aš jos susprogdinsiu, kai jie privažiuos arčiau. Kur mano bazuka? Bazuką turiu. Ir... Keep driving, I'll take care of these murderous scum. Gerai viskas. Aš vairuoju, tik tai nejauti. Granatą užmėsiu. Gal damečiau? Kur jie važiuoja? Jie blogiau už mane vairuoja. O, atsargiai! O, nemiriau. Fuck. Gerai, lysk į mašiną. Į kitą pusę. Ok, nice, įlindo. Gerai, važiuojam į trikampį. Gal važiuojam, aš vos išlikau gyvas. Čia šiek tiek kamštis susidarė, bet nieko tokio. Jie pravažiuos, kai pranyksta mašina arba kažkas atvažiuos jos nutemti. Gerai, čia rūkas formuojasi. Man atrodo, mums reikia čia į dešinę važiuoti, kur tu stoji prie raudonos. Kažkaip man nesivairuoja šitą mašiną. Sergiai, taksi. Kam iš vis gata San Andreas'e taksi, jeigu negali jų naudoti? Gerai, jau beveik atvažiavom. Ir misija turėtų būti įvykdyta. Pane policininkė. Nice, 5000 plus respektas. A, čia galima nusipirkti namą. Jeigu aš čia tiesiog pavažiuočiau. Kiek tu kainuoji? 20000. Nežinau, ar aš noriu pirkti, nes man reikės Z misijai. O, 35000, jeigu gerai atsimenu. Čia, manau, nepirksiu. O važiuosiu, mepas, pavalgyti reikia ir, nu, apsipirkti ginklų, šiaip mačiau ten ginklų parduotuvę, bet arčiau nėra. Važiuojam. Fuck, aš pasižymėjau ar nepasižymėjau? Nepasižymėjau, aišku. Gerai, kai nuvažiuosiu, grįšiu. Gerai, pavalgiam, dabar galim važiuoti. A, nusipirkt porą šautuvų, kurie turėtų būti... Štai čia.
Gerai, atvažiavom prie Ammunition. Čia varom, nusipirksim porą ginklų, šarvų. Galėsim tęsti savo kelionę. Gerai, apsipirkom. Nusipirkom šarvų. Nusipirkau dar vieną ginklą. Liko tik tai 20 tūkstančių, viskas čia labai brangu. Ir grįžtam pas aklai marksmeną, kuris nemato, bet vis tiek visus bando šaudyt. Ir žiūrim, ką mums duos. Hey, Woozy, my man. What's going down? Hey, CJ. Let me introduce you to Shuk Fu, Ron Fa Lee. He heads the Red Gecko Tongue on the West Coast. How you doing? Ah Ah Kung has sent word from Kowloon. A Vietnamese crime family, the Da Nang Boys, are preparing to move to the United States. This may explain the cowardly attack on the Bloodfeather Triad. There may be some trouble ahead. The Shifu would like a package retrieved. A courier has left it in a drop at the airport. It is most important to the matter at hand. Oh, I can do that. He is Triad? A mountain boy? No, a personal friend of mine. And less likely to draw the attention of the Da Nang boys. Okay. Thanks for your support. Gerai, mums reikia iš aeroporto paimti karpeką. Tai jo, dabar reikia ten ir važiuojam, pažiūrim mapę, ar čia toli? Aeroportas šiandien gerai važiuoja, aš tada. Oba, dar vieną mergą sušaudę, rip. Na jau beveik atvažiavau, jo, čia jau įvažiavimas į aeroportą. Nevažiuojama. Jo, čia kažkokias mašinas, ar gal reikės paimti turbūt. Tai yra iš tos misijos neatsimenu jau. Vos mento nenutrenkiau, oi, būtų negerai. Gal čia mane įleis? Reikia aukšto flying skillo, tada reikia turbūt pro čia kažkur važiuoti. Kiek čia tas policijos šiandien yra pilna. Gerai, pavažiuojam. Va, čia, va, matau, kur reikia važiuoti. Gerai, reikia paimti mašiną, kuri kur yra. Kažkur netoli. Trauk, žiguli. O, what? Jis gal virš manęs, bet nerodo trikampio. Ai, va, kur ne. Čia lygiai ta pati mašina, kurią aš vairuoju, be. Gal šiek tiek trumpesnė. Ai, ir negali sudamedžinti mašinas, fuck. Gerai, man reikia pabėgti ar ką daryti, aš net neįsivizuoju dabar. Fuck. Mano pračia tada. Iš karto čia išlindo. Šitą pusę. Fuck, čia jie yra irgi. Gerai, tada bandom čia važiuot. Labirintas čia kažkoks. Negaliu sudaužyti šitos mašinos. Labai sunku. Fuck. Tik dabar pamačiau, kad man rodė, kur reikia važiuot. Va, kur man reikia važiuot. Nematau. Ok, dabar jau pamačiau. Wow, nešaudyk. Ramiai, fuck. Čia mano naujas ginklas, AK-47. Ir fuck, nepataiko iš čia. Per toli jie dirba. Gerai, pabandysiu vieną nutrenkdą, jau per daug damage'o nepateikins mašiną. Pervažiavau vieną. Gerai, gal miestą bus šiek tiek lengviau, nebus tokių vietų, pro kurias negalėčiau pravažiuot. Fuck, jie dar tenai. Mane policija apsaugos, taip? Taip? Taip, taip? Ne, turbūt neapsaugos, gerai.
Nu, nukrito ar nutrenkė bobą? Turbūt abu. Gerai, tai čia turėtų būti lengva pabėgti nuo jų. Mieste lengviau biški, nes neturėjau kur važiuoti. Visur sienos. Užtveria visus. Išvažiavimus jie šiek tiek atsilieka. Fuck, neatsitrenkti reikia. Reikia gražiai pravažiuoti. Oh. Matau, žmonės jau važiuoja. Fuck, atsargiai. Ką žinau, taip lengvai pravažiavom. Nieko nebuvo. Na, dar čia iš kairės atvažiuoja gaidys. Na, su mašina, fuck. Sutrinkiu netyčia. Pop, tai turėtų būti netoli. Dar ten prie pat vienas yra, fuck. Atvažiuoja pro čia, bet aš kitoj pusėj. Sutrinkia, aš spėjau sustabdyti. Dabar jeigu tik man neužkirsiu man kelio, op, ir atvažiavom. Jau beveik, gerai. Easy peasy. Viskas. Misija pereita, 6000 plus respektas. Gerai, tai turbūt tiek. Palapai, pažiūrim, ką dar mums pasakys. Ai, Caesar, the Yay leaving San Piero, right? Ai, čia tai tai tavo. Nope, nieko, neturiu laiko. Gerai, tai tiek, net nepraradau nei armoro, nieko, gerai paimsiu šitą mašiną. Op. Ramiai stovėk čia. Gerai, tai turbūt tiek. Varau, aš saugosiu. Ten policija, tikriuosi nieko nematė. Nematė. Gerai, tai varau, aš saugoti ir sustiksiu su jumis kitą kartą.